Šiandien mes turime kalbėti apie pragmatiškus reikalus. Ir vis dėlto mes žvelgėme į Lietuvą ir negalime nejausti, kad mylime ją kaip vienintelė mūsų vieta. Mes pagalvojame apie Lietuvos istoriją ir net nežinodami jos, juk tai stropiai jas lietina mūsų, nes jaučiame, kad jis rūva mūsų kraujyje. Tai mūsų tėvynės balsas. Mes išgirdome šį balsą ir ryžomės didžiajam šuoliui. Šį vasarą pakeitė Lietuvą. Mes galvoje suprantame, kad Lietuva ir laisvė du neatskiriami tą pačią raidę, pradedame rašyti žodžius. Ir vis dėlto mums reikia ne tik laisvos, bet ir protingos Lietuvos. Mums reikia protingos Lietuvos vizijos. Kokia tai galėtų būti vizija? Protinga ateitis - tai teisinė valstybė. Šiandien jau pirmiausia mūsų žemėje. Ir prielaidų jai atsirasti dar nebus mažiausiai pusę metų. Mums dar reikia neįtikėtinai sunkaus ir blaivaus darbo keičiant mūsų socialistinės tikrovės politinį kalendorių. Visi žinome, ką reiškia šioje šalyje politinis kalendorius. Artėja gruodžio 16-oji, kalėdos, vasario 16-oji, Velykos. Sąjūdis jau daug ką pakeitė, ypač politinį kalendorių. Reikia žengti toliau, nes visą Lietuvą reikalavome suteikti šioms datoms tokią reikšmę, tokią prasmę, kokią jos nusipelnė tikroje mūsų tautos istorijoje. Mums reikia ne politikėlių kabinetuose sugalvotų švenčių kabutėse, o viso krašto pripažįstamų ir švenčiamų ir viso širdimi minimų datų. Mums reikia, kad šias datas gintų įstatymas. Bet teisinė valstybė tai dar daugiau. Mums būtina tapti Lietuvos piliečiais. Tai būtų mūsų bendras džiaugsmas, bet ir bendras pareigos, ir bendras rūpestis. Kiek visi didžiuotume savo tautą ir jos praeitimi, mes privalome įsisąmoninti, kad šiuolaikinė europinė valstybė remiasi pilietybės įstatymu. Visa, kas vyksta ir jo labiau, kas neužilgo vyks Lietuvoje, turi gauti pilietinės santarvės formą. Pilietinės santarvės garantijas lietuvis ir kitą tautis lygų prieš įstatymą. Iš šio keliu eidami mes galėsime sutelkti Lietuvos labui visas ir gyvenančias tautines mažumas, visus žmones ir išdidžiai su jais gerbti Lietuvą tėvynę mūsų. Tik Lietuvos pilietis gali pasakyti svieto perėjimams, kad čia ne vėjų pakairė ir kad mes nebeįsileisime nei viržotų, nei geležim kaustų okupantų. Lietuvos pilietybės įstatymų remdamiesi
mes išeisime į pasaulį ir sukviesime į savo šventą žemę svetų išblaškytus ir pelinės ilgesio nuarytus mūsų tautiečius. Dar nepraėjo 50 metų, kai mūsų šalį užtvindė vandalizmo banga. Ir dabar mes gyvename gyvos atminties situacijoje, kai rodos net poras ir medžiai prisimena, kaip buvo niekinamos, naikinamos mūsų šventovės, žudomi mūsų žmonės, nevėliava kultūra, stumiama iš gyvenimo mūsų kalba. Bet buvo atliktas dar baisesnis darbas. Buvo sunaikinta mūsų valstybė. Buvo sunaikinta tai, be ko neįmanomas protingas ir laisvas žmogaus gyvenimas. Bet štai tiesa, didžiausias paminklas vandalizmo aukoms, jų atminties išsaugojimas ir jų gyvybės atnaujimas. Jeigu to nepadarysime, mes liksime vergais. Vergas ministras ir vergas spekuliantas vienodai visi nežinys savojiems aukso verčiams. Neturi šansų išlikti, bet nebūkime tokie visuomenė. Atnaujinkime gyvybę tos valstybės, kurios nekūrė vandalai. Išgelbėkime savo sielas ir savo vaikų ateitį. Pasižiūrėkime į Gedimino pilies bokštą ir prisiekime Lietuvą. Ten realizuoja mūsų viltis, mūsų būsima laisvė ir teisingumas. Ar girdi Lietuvą mūsų meilė?